Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę į Alliantium ekosistemos transliaciją. Ją moderuosiu aš, Alliantium ambasadorius Astijus. Sveiki visi, šio vakaro mūsų tema bus labai noriu, bet negaliu. Todėl prašau jūsų būti aktyviais, pasidalinkite transliaciją, uždėkite kažkokią tai emociją. Kaip jūs jaučiatės šiandien, gerai, laiką, širdutę, tai, kas spinduliuoja iš jūsų tiesiog. Jeigu kažkas ką tik prisijungėte, tai su jumis yra Alliantium. Esame vienintelė tokia didžiausia mokymo platforma, bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus asmenės savybės. Padeda žmogui tobulėti ir duoda visus reikiamus instrumentus jo asmeniniam augimui. Tai pas mus yra daugybė paskaitų, susitikimų, daug bendravimo. Tai visi, kam yra įdomu, stebėkite mūsų transliaciją, sužinosite apie mus daugiau, sužinosite, kaip jums gali padėti ir gali būti naudinga ši platforma ir ši ekosistema. Gerai, žiūrime, kas vyksta, matau, jūs sveikinatės, labas Vytautai, Mariau, Ona, Viktorai, Danutė, sveiki, malonu, kad esate. Kaip ir sakiau, uždėkite šypsenėlę, pasidalinkit. Šiandieną mes kalbėsime apie tai, kodėl mums neišeina kažko padaryti vienu ar kitų dalykų. Prie mūsų prisijungs mūsų guru. Asmeninio augimo treneris Jevgenijus Černyš, tai galėsite jam užduoti klausimus, būkite kaip visada aktyvus. Čia nėra kažkokie mokymai, per šį gerą pusvalandį 40 minučių ar valandą priklausys nuo jūsų aktyvumo, kiek mes būsime kartu. Mes negalėsime išspręsti kažkokių stebuklingų dalykų, labai padėti jums, todėl kad tiesiog daugybės metų patirties ir mokymų neįmanoma įsprausti į keletą minučių. Tai čia jūs gausite gairias, gausite kryptį, taip pat kaip į sporto klubą nuėję, negalite per vieną po vienos treniruotės turėti kažkokių įstabių rezultatų, tam reikia nuoseklumo, darbo, laiko. Tai lygiai tas pats yra ir su mūsų asmeniniu augimu ir mūsų transformacija. Tai ačiū, kad esate kartu, kad stebite ir tikiuosi, kad jūsų gyvenimai keičiasi į gerąją pusę. Gerai, mes jau įsibėgėjom, matau, Jevgenijus jungiasi prie mūsų. Labas, labas, kaip mane girdėti, nes aš su ausinėm. Toks gal truputėlį aidas yra, bet girdisi. O ne aidas, keista. Šiaip neturėtų būti kaip ir... Alio, aidas yra, bet šiaip, nes tokioje vietoje vedu, kad 1, 2, 3, 1, 2, 3. Gerai, ok, gerai. Taip, labas Astijau, labas visi. Šiandien, manau, bus įdomus vakaras, pažiūrėsime, kas iš jo išeis, ne, prie ko mes prieisime, tikiuosi, kad pakapsysime kažkokią temą giliau. Tėmos pas mus paprastos, viskas, kas liečia mūsų gyvenimus, kokybę gyvenimo. Mes į tai fokusuojamės, todėl kad ką mes turim darbę žmogaus čia? Viskas kita niuansai. Reikia mums būti laimingiems, sveikiems, realizuotiems, gyventi taip, kaip mes norime. Tai vat mes to ir užsiemi. Tastiau, iš tavęs tėmos, iš manęs pamąstymą atsakymą. Gerai, tai tema šio vakaro yra labai noriu, bet negaliu ir mes norėtume pakalbėti apie tai, kaip mes norime kažką pakeisti savo gyvenime, bet mums tiesiog neišeina, mes pradedam gal atidėlioti, gal kažko nesiemam, gal kažkur numuilinam kažką, tai vat, kodėl taip vyksta ir ar galima su to susitvarkyti. Mhm. Labai plačiai, aišku, toks labai platus klausimas. Jo, kaip padaryti, jo, kodėl nedavė du iki galo. Tu pabandyk paskui po mane kažkaip gal pakoreguoti, žinai, tiksliau, draugai, tarp kitko, čia laivas, ne, čia ne kažkoks iš knygutės skaitimus, rašykite.
aš noriu ką nors padaryti ir vis negaliu ten persilaužti, ne, nes man taip galėsiu aš kažkokius, gal jeigu galėsiu, duosiu kažkokius tikslesnius patarimus jums, nes tam mes čia ir susirinkom. Nu, manau, kad Astijus ir pasakė turbūt, kad ne, nu, čia mes negalim pakeisti jūsų gyvenimą ir likimų, tam reikia kur būti pas mus, ekosistemų, metiniai narystiai, Astijui įdėk nuorodą, pasiskaitykite, kas tai yra. Tai yra tikrai pokytis, kuris ne tai, kad nepaliks abejingų, ne, nes to nėra. Metinių mokymų tokių nėra. Nei Lietuvoje, nei Pabaltijai, nei, nežinau, kur nors Europoje. Tiesiog nėra tokių mokymų, kur 120 valandų, pirmadieniai susitikimai, palaikymas, mokymų sistema, kuris prisijungia, gaunat pamokas, nu tiesiog kosmosas. Kad visiškai įsiaiškite apie save, kas jūs esate, ką jūs galite. Tai todėl, aišku, sunku kažką tokio naudingo duoti per pusvalandį, o tokio laimę. Bet todėl, draugai, jeigu jūs turite kažkokių klausimų, pirmin. Ok. Kodėl žmogus, dabar vėlgi, ne, bandau pamastyti iš to, ką aš dabar žinau, ne vakar, ne per savaitę, kodėl žmogus nedaro, ko nori, kodėl žmogus, nu, atidėlioja, nepasiekia savo rezultatų. Nu, pirmas, kas man ateina, čia turbūt vėlgi, kas mane žiūri pastoviai, tai yra vis tiek, mes savęs neapgausim. Ir viena iš priežasčių nedaryti yra ta, kad žmogus sotus. Jisai sotus. Jam yra gerai, kaip yra. Žinau, kad daugelis pasakys, nu kai palaukti, taigi aš ten suduriu galų su galu, arba pas mane ten, nežinau, streikuoja sveikatą. Aš ten vis tiek ten, nežinau, vos suduriu galą su galu, na, aš vis tiek nesiemu kažkaip pagerinti savyje, pasikeis, ne. Kitas sakys, pas mes streikuoja sveikatą, bet aš vis tiek valgau vakare bandelės ten ir, nežinau, mano apimtis tik didėja, ne, kas man yra. Todėl, kad sotus, ne, čia Steve Jobso toks pasireiškimas, ne, kad būkit alkani, likit alkani. Sotus tai yra žmogus, kuriam gana. Suprantat, sotus, tai tu kaip sotus, tu nenori valgyti. Nu, tiesiog tu nenori valgyti. O alkanas nori valgyti. Ir žiūrėkite, kaip įdomiai. Yra žmonių, nu, pažiūrėkite, pagalvokite. Yra, pavyzdžiui, tam Elonas Maskas, kurį visi žino. Kodėl jis keliasi į darbą? Pasidėta 200 milijardų. Statusas, jisai žvaigždė. Jis žino visas pasaulis. Jis žino visas pasaulis, o prezidentų šalių nežino visas pasaulis. Nu, yra 250 šalių. Kiek jūs prezidentų šalių žino? Prezidentų, valstybė. O čia kažkoks, nu, verslininkas. Visas pasaulis jį žino. Turbūt, ne, nežinau, nepagalvosiu, 8 milijardai, ne? Ir ten, ir mano mama žino, ir visi ten, ir močiutės, ir taip toliau. Tai kodėl jis kelias? Nu, kodėl, kam jam keltis? Jis gali nesikelt. Jis gali prisigalvoti milijardą savo priežasčių nesikelt, kad pas jį viskas, kad tai veikia, jam gana, jis gali parduoti verslus, ir kodėl jis kelias, jis sugalvoja naujus projektus. Nes jis yra alkanas. Kažkas sakys, nieko savo, ne, turėčiau tai kaip jisai. Pas kiekvieną alkį skirtingas. Ir todėl mes negalime savęs priversti. Nu, čia vienas iš tokių faktorių, nes dabar aš kalbu apie problemą, situaciją, ne, o, pavyzdžiui, pas mus metinė narystė yra sprendimas šitam. Kaip su savimi susitvarkyti. Normalūs, adekvatus būdai. Nereikia gerti žolelio arbatą, ar ten daryti, ar užsikasti žemę, ar išvažiuoti tibėtų. Taigi, tiesiog paprasčiausias bazinis dalykas, kurį žmogus turi. Nu, jisai sako, aš sotus, viduje jis tą turi savyje, man yra gerai, kaip yra, ir todėl, aišku, niekaip aš nesimsiu jokių veiksmų. Dabar klausimas. Gali tai būti, kad iš tikrųjų nėra gerai pa žmogų? Jis ten sudarė galavo su galų, skaičiuoja kiekvieną centą, sveikatą, netobula, sakykime, ne, santykiai nėra geri, jo, jis galbūt pasimetęs gyvenime, jis nerealizuoja savo potencialo, ne, kaip pavyzdys. Nebūtinai, bet tiesiog jis, nu, vis tiek jis yra sotus, to, kad jis, nu, viduje, vat, giliai, yra daug priežasčių, kodėl žmogus jaučiasi sotus, kodėl jis nenori judėti, ten ir baimės, ir nepasitikėjimas, ir taip toliau, ką vėlgi sprendžia, ne, bendruomenė, kuri pas mus yra to, kad tu tarp žmonių, tau lengviau judėti, nu, kai sporto klube, ne, lengviau sportuoti, kai tu matai, kaip kiti sportuoja, dabar suvizu, kai jis vienas sporto klube, kaip pavyzdys, vis tiek kažkokia tai motyvacija išorinė yra. Tai va, tai vienas iš tokių bazinių dalykų. Astė, jeigu ką, arba draugai, jeigu neaišku, klauskit. Toliau, kas gali dar būti, kas? Pasakyti norėtųsi, ne, kad aplinka įtakoja.
Nu, taip, aš daug apie tai kalbu, bet čia vėlgi, ne, tai taip, tai tako aplinka be abejo, nes nenoriu leisis gilį, čia aš irgi labai plačiai pasakoju apie tai, kad mes laimingi tada, kada laiminga mūsų aplinka. Tai yra, mes norim būti geri, tai yra, norim būti genti, tai norim turėti santykius, mes norim turėti šeimą, mes norim turėti jo ratą. Kad turėti ratą, reikia atitikti to rato. Nu, rato poreikius, norus, taip toliau. Reiškia, mes antras žingsnis, kas mus maišo, ne, nu, arba atskirai gali būti. Gal jūs alkani, bet nuo aplinka jūsų nepriims alkano. Nu, nepriims. Sakys, nu, ką tu čia įsimaidai? Nu, normaliai gyvena. Nu, einam kažkur, tai ten pažiūrėsim krepšinį. Nu, einam kažkur, išgersim alaus. Ir žmogus jaučiasi iš tikrųjų, kas man yra? Aš galbūt noriu. Bet, o, nu, ką, neteksiu šitų draugų, o kokie kiti ateis, neaišku, būsiu vienišas. Ir jisai atsisako savo potencialo, svajonių ten ir taip toliau. Tiesiog neatsisako ne dėl to, kad nėra kaip. Yra kaip. Ir, nu, čia tokia normaliai, čia reikia pasirinkti. Svarbiau mano aš, nu, aš, ar svarbiau nu, patikti kitiem. Tai labai trukdo, labai trukdo. Ir faktas, kad mes liekam ten pat, kur esam. Mes nepajudam. Ir mūsų visi bandymai būna reikingai, ne, kur ten paskui, nu, jums gal irgi taip atsitiko, viską nors sugalvojat, kažką darėt, o po to jūs taip hop ir atsisakėt, jūs sako, nu, pagaliau, viskas, viskas gerai, taip, grįžai į šeimą, nu, kaip sako, nu, va, grįžai, normalus vien, ką tu čia įsigalvojai, ne, pagaliau grįžkai, nors, tai, žinai, į tėvynę, jeigu jūs emigravot, nu, bandėt emigruoti, taip toliau, jūs visiems iškar geriau. Jo, ir jūs tokie, o, savas, okei. Okay. Šitas dalykas, nu čia, aišku, kosmosas. Nu, nežinau, Astiu, davai. Nežinau, aš tą kryptį einu, ne, kad gal tu kažkokio klausimų tau iškylo. Kažkokio situacijų. Gerai, man iškylo klausimas apie maską, kai kalbėjai. Bet mes taigi ne maskai. Ką mums daryti? Vat, eilinis žmogus, nu, aš nu, noriu, aš geriau gyvent, bet neišeina. Nu, ašgi raketos tai nesukursiu. Ne, tu jos tai net nori, kur tu gynint nenori ir aš nenoriu. Mes norim kažkokį kitų dalykų. Tai gerai, tarkim, jo aš noriu, ne, ir nu, ne maskas, tai aš mes nesilyginam su masku, tiesiog jis labai toks įdomus pavyzdys. Nesuprantat, vienas sotus, nu, nežinau, nuo ko, nuo kažkokiu tai patenkinimo poreikiu, o kitam to yra negana. Tai jeigu paklausiu, tai ką daryti, būti laimingu. Laimingu būti. Suprasti. O kai žmogus nelaimingas, tada mes ieškome, o tas klausimas duodam, tai argi aš nesijaučiu laimingas, nes nepasiekiu savo tikslų, pasiduodu, ne, negaliu pasiekti, kas man yra. O tada, okei, okay, tai aš įgarsinu, sakykime, dvi problemas dėl ko jūs, tik čia žiūrėkite, jeigu jūs įspręsite savo aplinkos, kuri nesidžiaugs, kad jūs nieko nekeičiat, nu, nedarot, ką norite, o liūdės, kada jūs nedarot, ką norite. Pyksant jūs, sakys, nu kas tu yra, nu kiek tu tą patį per tą patį, jie pyksta. Nu, aš tokiu, jo, tai reiškia, mes galim sukurti aplinką, kuri mus terauks, nu, jeigu mes norim pasiekti kažką. Jo, mes galim sukurti, turėti tokioje aplinkoje savo, kur sakys, nu kas tu yra, nu davai, pirmin, davai, kitą, davai, augam, progresuojam. Ja? Aišku, mūsų pasirinkimas ar paklausti tai, nes jeigu mes alkaniai, mes norėsim augti, jeigu mes sotus, be šansų. Dabar užduosit kitą klausimą, tai galima tapti alkanu. Nes klausimas, ne, jeigu alkanas juda į priekį, ar galima tapti? Nu, aš sutinku su to, jeigu labai nesigilinti metodikas, ne, tai iš esmės, jeigu žmogus sotus, jis sotus, jis alkanas alkanu. Bet aišku, alkanį mes tampam, kada gimsta, nežinau, trečias vaikas, kada įsigijom kažkokį namą leasingą, arba pradedam įstatyti, mes tampam alkanį. Mes ieškame galimybių kažką padaryti. Ne, nu, paprasti dalykai, reiškia, kad galima savo sukurti. Pasunkinti gyvenimą specialiai, kad tapti alkanu. Jo, nu, kaip jūs, pavyzdžiui, vienas gyvenat, tai žinau, vyras gyvena vienas, o, viskam užtenka. Pramogos, su draugais ten, ten, ne, hop, pas jūs ten, nežinau, šeima, o jūs alkanesni, jeigu buvo studentas. Vat, jums tas pats pavyzdys aplinkos. Aplinkos, tai galima sukurti įvarinę, ir vienišam kažkokiam, nu, vyro ir moterį, kur jeigu aplinka, nežinau, skraidui Maldyvus ilsėtis, jūsų draugai, tai reikia su tokiais draugauti, jūs irgi temsitės ir tapsite alkaniai, nes sakysite, aš irgi noriu. Nu, gal jūs sakysite, man nereikia tų Maldyvų, aš atostogauju pas babą kaimą. Jo, čia mes grįžtam prie to pačio, ne, kaip žmogų priversti, jo, motivuoti.
nu, save kažkokiem veiksmam. Tai matot, kur yra situacijos. Ir jų yra daugybė. Nes norėtųsi šitas dvi, trys ne situacijos tokias, kad jūs pamastytumėt, neskubėdami, pagalvotumėt, kaip jūsų gyvenime taip yra. Ar jūs, pavyzdžiui, varžo aplinką, ar padeda? Aišku, ir save paklausti. O aš čia, pavyzdžiui, jeigu varžo aplinką, tai kodėl aš nesuaukinas ir nekeičiu jos? Gal man gerai? Arba atvirkščiai, jeigu jūs aplinka kelia, o kodėl aš nekylu? Čia reikia panalizuoti save. Čia matot pirmą pamoką. Savybės ABC. 100% atsakomybė už savo gyvenimą ir visus įvykius, kurie vyksta. Nu, jame. Tada lengviau spręsti. Esti? Turime vieną klausimą. Ilona rašo. Turiu tam tikrų projektų, tačiau aplinkybės nutolina juos. Tai jie nėra man pirmaeiliai? Tikėtina. Viskas pasiteisina. Reiškia, jie nėra svarbus. Mes visada, ką svarbu, mes nepamiršim. Mūsų svarbu vidumi, ne? Aišku, yra tokie niuansai, kaip susitarimai, yra laikymosi žodžio, yra pareigos, yra atsakomybės, nu, faktas, ne? Ir mes norim, nenorim, mes privalomės atlikti. Nu, jeigu akivaizdu, ne? Galbūt šiandien aš nenoriu eiti į darbą, bet aš privalau eiti, nes nu, bus problema. Tai va, todėl, jeigu pasilona yra laisvė rinktis, jeigu jie ten kažkas nesako tada, kur ateiti, o tai priklauso tik nuo jos, faktas, kad jie nėra jie svarbus, todėl jie atitolina. Mes darome tai, kas mums svarbu pagal mūsų vertybės, pagal mūsų ten nuostatas, pagal mūsų alkį. Tik tai. Žinau, koks klausimas iškyla. Galimas, nu, aš nebaigiu tą temą, ne? Ar galima padaryti vėl ką nors? Sakau, viena iš sąlygų tai yra kas? Tai yra sukurti savo tokias sąlygas. Sąlygas, sukurti tokias sąlygas, kuriuose tu privalėsi būti alkanas. Ir po truputuką gali išalkti. Nepasikeisi maską, ne, nu žmogus, nu nepasikeisi masko, reikia gimti. Ar ten Steve Jobs, ar ten ko nors, ne, reikia gimti tokiu. Bet mes galim išalkti. Tai yra todėl, kad mes sukursime savo atsakomybę. Įsipareigojam ir mes suksimės. Išduosit klausimą, ar tada gali žmogus transformuotis ne, į tokį, kuris net jo tokius aplinkybės pasikeis, bus komfortiškai, nebus problemų, o jis vis tiek sakys, aš alkanas, aš noriu dar ir dar. Aš manau taip. Aš manau, galim pasikeisti. Kiek metų aš nežinau, tai užtruks. Bet mes nu, suprantam, kad tai, jeigu keistis, tai, jeigu atsirastų su sąlygos, sąlygos mūsų terpė, mūsų formuoja, performatoja. Kaip mes galime ir apsinkti, aptinkti, ne, ir ieškoti kažkokiu tai, nu, energijai išėjti iš mūsų atlikti, mes nu, ieškosime, visada, tarkim, žmogus gali realizuoti save, o gali užsiimti ten, bėgioti po 300 km ryte, vakare žais krepšinį, ten kažkokios klubuose, kažkokiose ten, nu, jis turi energijos, jis galėtų save realizuoti, bet jis susijama, va, tokiais dalykais. Tai jis vis tiek ieškos. Todėl aš manau, galima ir tą pusę, ja, sakykime, degraduoti ir galima progresuoti. Aš manau taip, bet tik tai įsimėtame, kad alkaną žmogų reikia irgi 5-10 metų, jį padarys sotų, nu, jis ten nepavyks, kažką darys ne taip, neklausys savęs, ir jis patruputuką aplinka, ir tavo gyvenimas jį pasotins, turbūt taip pasakyti. Ir taip pat sotų žmogus, kuris gimė, sakykime, sočių, nu, pasisotinus arba su mažais poreikiais, jisai yra ten rodamas, būdamas aplinkoje tinkamai terpiai, tarp tinkamų žmonių, jisai automatiškai kils. Nereikia man įrodyti jums. Yra žmonių iš visiškai degradavusių šeimų, iš kažkokių mažų miestelių, iš kaimelių, tai yra jie kosmosą, ne? Ir kaip žinome, kad turtingiausių sąraše maždaug 5% yra iš šeimų, kaimų, iš tokių, kur nu, nebuvo jokios galimybės. Jokios galimybės jiems ten užlipti. Tai yra, nu, kažką sukurto, ko naudojasi, ten, milijonai žmonių, taip toliau. Nu, kad tapu. Ten, Forbes'e būti ar kur nors. Akivaizdu. Taip pat mes turime žmonių, kurie talentingi, gabus, gimusi gerom šeimom, su gerų išsilavinimu, taip toliau, ir jie visiškai degradavę ir nieko nesukūrė. Reiškia, akivaizdu, ne? Kad galimas variantas ir tą pusę, ir tą pusę. Sakysit, ką daryti? Klausyti save. Ir mokėti su savimi susitvarkyti. Nes jeigu to nereikėtų, tada nebūtų tiek psichologų, psichiatrų, vaistų, nežinau, nu, tiesiog nebūtų va, tiek visko apie tai, kas žmogum negerai.
kodėl jis nesijaučia laimingas, kodėl jis neturi energijos, kodėl jis nenori gyventi, kodėl jis negali daryti. Tuo, kad absoliutus chaosas. Žmonės gyvena ne savo gyvenimą, gyvena ne su tais žmonėmis, gyvena ne ten, kur nori, dirba ne tą, kas jiem patinka, savo svajonių atsisako, žemina save ir taip toliau, taip toliau. Žinom, dabar tokį pasakysiu gal čia. Ir į pabaigą, jeigu pagalasi pas Astijų arba pas jų draugą nėra klausimų, su kažkai realia situacija. Matote, kaip sudėtingas spręsti nėra realia situacija. Tai yra pirmadienis, jeigu jūs nariai, pas mūsų atsitina, sako, pas nesituacija, tokia, viskas, galima spręsti. Čia abstraktu. Žinot, kaip labai įdomiai. Ta, ką dabar mes darome su savo gyvenimais, viską mes turėjome kaip vaikai. Mes turėjome absoliutų atvirumą, nuoširdumą, sąžiningumą. Mes tikrai žinojame, ką mes norime ir tą darėme, bandėme daryti. Žinojame, ko nenorime ir nedarėme. Turėjome energijos ir turėjome svajonių. Ir visą šitą dabar, vat, įsakė mokėm, ir mano, ir visi kiti bando žmoguje tą pažadinį, tą atkelt. Ką tu svajoji, ką tu norėjai, kur tu energijos ras, kaip daryti, ką tu nori, kaip išdrįs daryti, ką tu nori. Kaip įveiks savo baimės, tai įsivaizduokite, ne, vaikystėje pas vaiką viskas tai buvo. Tai vat irgi vienas iš instrumentų, nu, sakykime, ne, grįžti į vaikystį ir pažiūrėti. Ko jūs norėjote, ką jūs darėte ir kam jūs buvo talkanos, nežinau, mažai vaikų, kaip sačių, ne, kaip pasakyti, kurie pasisotinė, mažai. Bet paskui gyvenimas jie suformuoja. Ir kažką užniuždo, kažką, nu, mažiau kitai įvairiai. Asti? Ačiū, Evgenijau. Turim vieną situaciją. Buvo dažnai taip, kad alkanų būnu tik vieną dieną, jau ant kitos dienos viskas dėl tikslo nuslūksta. Ir tada galvoju, aigi nėra blogai, visko patenkinti, ko čia prisigalvoti. Myglė, ne, žiūrėk, tai yra dėl to, kad tu nedaini iki tikslo ir nepajauti tą malonumą. Kada tavo troškimas įsigyvendina, kada tavo svajonė įvykdys ir tu nepajauti to malonumo, nesukuri pas savęs smegenyse, ne specialiai, bet tiesiog įgyvendinu savo svajonę tikslą, pasigamina labai daug endorfinų, ne, ir visų tų laimės hormonų. Ir tai užfiksuoja smegenys. Jeigu jūs padarote tai, nu sakau, čia technologija, kurias aš pasakau ir taigi, nu, jūs mokinatės. Sakau, jeigu jūs nedarėte, jūs labai daug ką prarandate. Kontroliuoti valdyti savo gyvenimą. Tai tada jūs tampat vis laukinesnį, nes už to tikslo, už tos pasiekimo laukia kas? Nu, laimė. Visi tie tai oksitocinas, endorfinai, visi tie hormonai laimės, kur mes jaučiamės laimingi. Čia yra technologija. O mes galim jai valdyti, kai žmonės, aš skaitau net privalom, ne? Jeigu to norisi. Bet žiūrėk, kada reikia valdyti? Mygdė ir visi kiti, kam iškyla tos dalykas. Jeigu, nu, pasvajoji ir praėjo, ir jautiesi dėl to laimingas, nereikia nieko daryti. Bet jeigu pasvajoji, nu, galvoji, ai, vėliau viską, nu, taip yra, bet tos savaitės dvi vėl kažkas pradeda greuš, pradeda kokią save, vėl pradeda galvoti, reikia kažką, reiškia, alkis yra. Ir tada reikia naudoti tas technologijas, kurias aš duodu. Ačiū. Gerai, Evgenijau, o jeigu šitą temą mes paimtume santykiuose? Jaučiu, kad noriu, kad pakeisti, gal, bet negaliu. Gal visai dar ir gerai. O kaip santykiuose? Nu, gal tai kaip pavyzdžiui? Daug pavyzdžių. Nežinau, nesu patenkintas antra pusė, pavyzdžiui, ir galvoju, jau reiktų keisti santykius, noriu, bet nu, ryte noriu, vakare, jau vėl gerai. Nu, čia tas pats, suprantat, žiūrėkit. Čiagi tas pats, kaip ir visur. Nu, aišku, čia su žmogumi taip nepasielgsi, taip su kokia svajonė, ar tikslų, ne, ar kokiu nors savo norų įgyvendimu, nepasielgsi, taip nuėjęs kažkur pabandyti su kitu ir pasakyti, ar visai fainai, ne, čia yra biškis sudėtingiau. Ir čia, nu, daug sudėtingiau. Netruputuką. Žiūrėkit. Kaip be būtų, ir kokia be būtų pas jų santykiai, ilgiai, turitis ten, nežinau, įsipareigojimų, sąryšių, ten ryšių, vaikų, ten, nežinau, ko tik norite. Viskas pa žmogų, ne, pa žmogų, jisai kūrybiškas, sveikas, taip toliau, kada jis laimingas. Laimingas tada, kada jisai gauna tą, ką nori, bet gauna ne tai, kaip išnaudodamas kitus, bet, nu, daro, veikia, tarkim, nu, tai gyveno tai terpė, kuri jam atinka.
Atitinkamai ir santykius, nei žmogų, nei žmogų, žmogus iš vis neprie ko. Į santykius reikia žiūrėti kaip irgi, kaip ir į misiją, ir tikslą, ir svajonę, jo, kokie santykiai. Žmogus neprie ko, nes tada nėra sprendimo. Tarkim, kokios jos santykius aš jaučiuosi, va, super. Aiškis, ką aš noriu juose duoti, be abejo. Nu, čia yra santykio BC, ten, jo, virš 2 mėnesių mokymai, kur nuo A iki Z viskas sudėliota. Irgi taip pat, nu, pasidalinkas, tai gal kažkas nori praeiti ir visi aiškinti ir pradėti gyventi normalų gyvenimą. Tai va, tai santykius mes žiūrėjome, irgi taip pat, sakykime, neiktų abijot, kaip ir organizmas savo kūno, jo. Mes nesakom, galvą suskaudo tabletę, o kodėl? Mes turim įsiaiškinti, žinot, turit gerą santykį su kūnu. Ir taip pat santykiai yra irgi priežastys man bus laimingų. Realizuot save priežastys santykiai. Ne žmogus, ne vaikai. Priežastys. Reiškia, aš žiūriu santykius. Taip, aš santykiuose noriu duoti tai ir tai ir tai. Daryti tai ir tai ir tai. Noriu gauti tai ir tai ir tai. Mes to nedarom. Mus nuneša į tuos santykius kažkokiu būdu. Ne? Ir todėl pas mus įkreiviai. Nes pirmas dalykas, mes nežinom iš tikrųjų, ko mes norime duoti ir ten pas mus visokie iliuzijos, taip toliau. Aš norėčiau viską gauti, o nieko neduoti. Aš noriu nenešiu jokių atsakomybių, bet kad man viskas rūpintųsi, ne? Tai yra, jūs gausite tokius santykius, be abejo, bet jie nedžiugins jūs. Turite įsiaiškinti, kas tai yra. Bet kas tai yra. Todėl santykiai tai irgi kaip tikslas, svajonė turėti, nu, darnų santykį, nu ir ką. Ką tai reiškia, ne? Reikia įsiaiškinti. Todėl santykiai, sveikata, aplinka, bendravimas, poilsis, darbas, finansai, tai yra, turi tapti jūsų tikslais, bet jūs turite įsiaiškinti, kiek jums reikia. Kažkas sakys, aš noriu 1 milijoną. Gerai, dirbsi 7 dienas per savaitę po 14 valandų. Nereik 1 milijono. Čia reikia įsiaiškinti, suprantate. Kai aš pasakau, kaip Sergejus Galickis, kur pas jį didžiausias darbdavys jisai yra, ir pas jį 4000 parduotuvių. Nu jūs jo. Ir jis sako, aš paskutinius 10 metų ne vieno savaitgalį nepusryčiavau su šeima, nes skrisdavau darbą. Ir jam tai tinka, jam nėra problema. O kiek iš mūsų, aš, pavyzdžiui, nenorėčiau, taip, ne, pavyzdžiui, man, nu, suprantu, 10 metų arba visą gyvenimą. Jo, saiškas, vertybės, laimė, o jam normalu. Ir todėl jis sukūrė tokią kompaniją, jeigu jis jam tai būtų nenormalu, o jis save verstų, jis nesukurtų. Supranta, todėl mes turim įsiaiškinti, nu, čia aš sakau, aš jau biškai tai per giliai kalbu kaip laivui, mes turim įsiaiškinti savo asmenybės, poreikius, vertybės, kokią mes esam susiformavę, ar mums reikia save performatuoti, jo, perdaryti, upgrade padaryti, ar ne, ir tik tada bandyti kažką padaryti. Nes mums ir nesigauna, ir nepavyksta, tik dėl to, kad mes nu, nesuprantam, o po to jau gaunasi. Ką mes turim su to daryti? Nes kai mes supratom, kokie mes esame, mes supratom, kokie sunkumai mūsų laukia. Vienur kitur mes gabesni už kitus ir mūsų lengva, nes tai atitinka mūsų savybės. Kažkur kitur mums reikia stengtis 10 kartų stipriau negu kitam, nes čia savybės mūsų talentai, įgūdžiai, instrumentai vidiniai netitinka. Ir mes galim norėti praeitą kelią, išmok pasikeiti, o galim nenorėti. Ir tai aš vadinu sotus arba alkanas. Taip, tai noriu dar pasakyti, kad mes pasidalinom keletą nuorodų komentaruose, tai jeigu mus matote pirmą kartą, norite sužinoti daugiau, pakomentuokite, tiesiog noriu vieną žodelį, tada galėsime jums parašyti, plačiau papasakoti, kažkokią nuolaidą pritaikyti ar dar kažką, aiškinti jūsų poreikius ir jums padėti nukreipti ten, kur reikia. Evgenijus daug pasako apie narystę, apie savigos kursus. Santykių kursas yra mitybos kursas, grožio kursas, verslo kursas, žodžiu, yra daug dalykų jūsų. Visko, ko reikia, taip, taip. Tai mes būnam šalia jūsų, suprantat, mes ne tai, kad mes būnam. Jokia vidurinė mokykla ar universitetas nebus šalia jūsų. Jis yra koloravius, ten einat, gaunat pažymus ir viskas. Nenuvertinu visų tų dalykų, bet o mes esam čia. Jūs neliekat vieni. Mes einam kartu su jumis. Tai yra nu, didžiausia vertybė, kokia gali būti. Ok, tai Astijau, jeigu yra klausimų, galima kokį klausimą atsakyti ir manau mes tokį pamastantį live pravedėm. Astijau, mikrofonas. Aha, vienas klausimas yra, kaip kalbėjai apie tą metodą gal,
technologija, kaip būti alkanu, tai tokį kaip įsivaryti į save į kampą, susikelti savo kažkokius tikslus, tai Viktoras užduoda klausimą. Ir paskui pajusti malonumą, kai juos įgyvendini, ne? Ta... Taip, taip, taip. Myglė čia atsakinėjo. Myglė, taip. Tu, Viktoras klausia, ar teisingai supranta, kad reiktų pradėti nuo mažų tikslų? Būtinai, ir tai reikėjo daryti vaikystėje arba daryti su vaikais. Todėl, kad jūs čia reikia netikėjimo, čia reikia įgūdžio, kad už mano pastangų stovi tikslas, kurį pasiekęs aš pajusiu malonumą. Tai yra normalu, adekvatų malonumą, manau, kaip ir visur. Pasididžiavimas savimi, tikėjimas savo jėgomis, realų, ne iliuziorinį, kad aš kvat, kada nors, aš ką nors padarysiu, bus laimingas. Ne, tiesiog tokį mažą tokį dalyką. Taip jūs išmokins, jo, nebijoti, siekti daugiau. O kad reikia nuo mažų, tai faktas. Nu, kam užsibrėžti tokį globalų, kurį net kam? Jo, mažais taip. Nu, kaip svoris sporto salėje. Ką reikia? Ką man reikia padaryti, kad aš galėčiau tą štangą didžiausią pakelti? Pradėk nuo mažų. Ne, ne, ne. Aš mažų nenoriu, aš noriu ką padaryti. Nu, neįmanoma. Tas pats čia neįmanoma. Ir dėja, jeigu jūs vaikystėje negavote va, tokių, nežinau, pamokų, va, kaip čia pasakyti, nelabino, jums tek lauvinti tai suaugusiais. Jeigu jūs jaučiate vidinį alkį, jeigu jūs matote, kad yra tas gyvenimas, kuris gyvenas netenkina, jūs matote, kad jūs galite gyventi geriau, ypatingai šiais laikais, jūs negalite saulės atsipalaiduoti. Aš labai stebiuosi, kaip žmonės gyvena atsipalaidavę, kad viskas nieko nepasikeitė. Negu jūs jokauja. Aš trigubai daugiau dirbu ir darau viską trigubai daugiau. Nes suprantu, kad laukia sunkus laikai. O žmonės sėdi susispaudę. Tai irgi vėlgi blogas mąstymas, neteisingas, netinkama aplinka, kurie nieko tokio. Pažiūrėsim, kad aš čia kas... Nenoriu čia taip, kaip visi išnekėti, bet kas. Pažiūrėsim, kas bus. Jau įvyko. Tai va. Ok, nu tai nenoriu su blogam emocijom. Taip, tai rezumuojam. Rezumuojam tiesiog. Labai noriu, bet negaliu. Tai negaliu ar galiu? Jo, kaip viską tu gali. Jeigu labai nori. Todėl reikia atrasti norą savyje, atrasti žinių, kaip tai daryti, žingsnį po žingsnio, mokyti save, lavinti save, keisti tokį, kuris viską gali. Ypatingai aš sakau, bent jau geresnį gyvenimą gyventi. Viskas, tai yra tam atsakymą. Manau, aš kažkiek instrumentų darau, kažkiek papasakau, nu jau viskas jūsų rankose. O kaip jūs naudosite ir kas iš jūsų ateis pas mus. Astu, tai aš palieku. Ačiū už vedimą. Tiesiog jo gal kažkaip papasakok apie narystę, gal įdėti kažkokias tai bent jau tos bazinės temas, kad žmonės suprastų, apie ką mes šnekam, kiek ten stiprų. Ir papasakok apie tą pasiūlymą, kad mes duodam pabandyti. Nereikia pirkti viso universiteto mūsų metinio kurso. Nereikia. Pabandykit 2 mėnesius. Nieko nerizikuoju. Ačiū visiems. Gero vakaro. Iki. Iki. Taip, draugai, tai pasidalinu komentaruose mūsų narystės nuoroda, tai yra įvadas į narystę 2 mėnesiai. Per šios 2 mėnesius jūs gaunate, tuoj pasidalinsiu. Taip, net 50 valandų yra mokymų. Pirmas mėnuo gaunate įvadą, gaunate žinių biblioteką, ten net 30 valandų įvairių mokymų, susipažinsite su Alliance Life Design metodais, gausite 4 gyvus online susitikimus, kuriuose dalyvauja Evgenijus. Mes ten kalbam emocinio intelekto, asmeninio tobulėjimo, santykių ir savirealizacijos temoms. Antras mėnesis gaunate mokymus, sužinosite apie mokytojo svarbą, apie dvasingumo materialumą jų esmę, kas yra energijos, jausmai, emocijos, kaip jas valdyti ir kaip pagerinti savo kokybės, gyvenimo kokybės savigdos pagalbą. Ir vėl 4 pamokos, susitikimai, susirinkimai online su galimybe užduoti klausimus, ateiti, prisijungti kamerą. Viskas vyksta uždarai, privačiai, tai galite parašyti mums į paštą, užduoti norimą situaciją, galime užduoti Evgenijui anonimiškai, visko gyvenime būna. Tai šita bendruomenė, šita platforma, šita narystė tam ir yra, kad jūs galėtumėte išsispręsti jums rūpimus ir opius klausimus.
Jeigu turite dar kažkokių klausimų, parašykite į komentarą noriu arba parašykite tiesiai į Alliansum Facebook puslapį arba YouTube pakomentuokit, nesvarbu, kur žiūrite, ar YouTube. Šiuo metu matau keletą žmonių yra, tai galite parašyti, kad jums reikia kažkokių žinių, palikite savo kontaktą, mes su jais susisieksim, viską papasakosim ir pasistengsim jums padėti. Tai toks buvo šis vakaras apie norus ir kaip mums sekasi juos įgyvendinti. Tai palinkėsiu, kad viskas jums sektųsi ir būtų daugiau galių ir viskas išeitų. Tai gražausim vakaro ir pasimatymo kitose transliacijose. Iki.